Aštuntosios BCF LKL savaitės gražiausių epizodų penketuką pradeda naudingiausias savaitės žaidėjas Arnas Butkevičius. Jis vagia kamuolį iš Prienų dangaus patrulių ir it pūkelis kyla jo radėjimui. Na kaip klysta Vytenis Lipkevičius, antrą kartą šaždamas rungtynių ketvirtajame kelinėje, o Arnas Butkevičius čia jau smaginasi Prienuose, jo galingas dėjimas. Ketvirtoje vietoje trišuolininko karjerą pradedantis Aleksandris Hamiltonas. Šulskis greitoje atakoje ir Hamiltono blokas. Runkauskas čia dar kartą greitos atakos epizodas, Hamiltonas. Galbūt skaudžiai prie lentos prispaustas. Trečioje vietoje žaibiška Šiaulių ataka. Donatas Tarolis įsigijo parketinės vietas Armino Urbučio skrydžiui stebėti. Greitai išpulti nepavyksta iki galo. Arminas Urbutis iš viršaus, devintasis jo taškas. Tokie epizodai padeda užsivesti komandai. Antroji vieta – Mindaugas Lukauskis ir Maikas Briuzvicas. Pirmasis iškasa kamuolį iš duobės, antrasis kolegos perdavimą verčia dėjimu. Šeškus, Maikas Briuzvicas. Mindaugas Lukauskis vėl reikiamų laikų reikiamoje vietoje. Techninė pražanga, Vidas Gedvilas parodo gestą ir baudžia techninę pražangą. 13 numerį. Pirmoji vieta. Šiame sezone Tomo Delininkaičio rankose atrodo viskas virsta auksu. Šį kartą Neptūno gynėjas įduoda parašiutą Džerajui Grantui. Gražiai kabinamas kamuolys Džerajui Grantui ir oro linijos Delininkaitis Grantas suveikia puikiai šiame epizode 11-27.